Šilčiausi sveikinimai 80-mečio proga. Gal galėtumėt pasidalinti kokiais gražiausiais savo gyvenimo momentais? Gal gražiausias momentas yra vat šios dienos koncertas. Tokių koncertų, kiek jų buvo gyvenime, buvo visi išskirtiniai ir gražiausi. Jie ugdė ir vadovą, ir atlikėjus, ir publiką, ir visus mus, mūsų kraštą. Vat taip. Dėl to jubilėjaus, žinot, žmonės labai gano kieno asmeniškumus. Ir visuomeniai pasipylė balsų, kad Algis rengia savo jubiliejų. Noriu čia viešai pasakyti. Jubiliejai ne nuo mūsų valios priklauso, o mes turim gyventi, turim dirbti, kažką veikti. Tai negi, jeigu man jau jubiliejus, tai aš turiu nieko neveikti. Tai būtų nesąmonė. Ir publika gal matė, ne jubiliejui skirtas koncertas. Yra visuomenėje problemų, kada likimas nepalankus susiklosto. Ar mes nesam abejingi kaimynui, bičiuliui, draugui. Vat šito ir siekim atkreipti mūsų visų dėmesį. Nebūkim abejingi. Tam, kad kada nors mūsų neištiktų neganda, o jeigu jau ištiks ką nors, kad iš kaimynų susilauktum užuojautos, supratimo, gal net pagalbos, ištiestų ranką. Tai vat, o jubiliejai, man šiemet buvo gan ilgas jubiliejus. Prasidėjo Lisabonoje, paskui Vilniuje, paskui Oškiniuose. Na, dabar, jeigu dar kas čia prikergia ir šitai, bet aš čia nesisavinu. Privatumą skirkim nuo asmeni, reiškia, nuo visuomeniškumo. Jotvos aidai, ar koncertuos dar toliau? Tegul mus tik tai kviečia, va mes šiandien galim koncertuoti. Šiandien ir tai geriau, nes jau čia buvo repeticija, generalinė repeticija. Jau dabar matom, kur suklydom, žinotum, ką daryti. Tiesiog mūsų publikos nėra taip jau daug, jeigu šauksim antrą kartą, kas susrinks. Va čia yra problema. Žinot, nei viena valstybinė visuomenė nesuvokia, ką reiškia gyventi tautinėje mažumoje. Kada į mus žiūri kaip į svetimus, čia, ir dar dairuose, ar mes čia kažkam nekenkiam, o šito tikrai niekam nekenkiam, mes tik tai puošim savo kraštą. O jeigu mūsų šitas kampelis gražesnis bus, taigi ir visa Lenkija bus gražesnė, šitai turėtų suvokti. Ir ta didžioji visuomenė. Mūsų nelabai supranta ir Lietuvoje. Mes mūsų didiesiems politikams esame neretai šašas ant veido, kažkur ant sąnario. Mes atseit trukdom gerus santykius formuluoti tarp Lietuvos ir Lenkijos. Tai yra nesąmonė. Mes kaip tik savo šituo darbu rodom, kokie turėtų būti ir valstybiniai santykiai. O tada, kada visuomenė nereikalaus iš kitos visuomenės nieko, o gal atneš gal kažką kaip kaimynai padovanos, juk Lenkų tauta yra ir
12 kartų gausesnė. Ir istorija, rašytinė istorija yra senesnė. Tai taip lyginkim šeimoj. Vyresnis brolis turi pavyzdį duoti jaunesniam, mažesniam broliui. O mes Lietuvoje užguiti dar nuo baudžiavos laikų ir ką čia Lenkai pasakys, o ką jie mums pasakys. Vat. Tai čia nebijokim šito. Pirmiausiai atsistokim ant kojų. Aš jau dabar raginu kaip tautą. Atsistokim ant kojų, nes klūpančių priešas negerbė. Atsistokim. Dar truputį apie koncertą. Čia buvo ne tik dainų, ne tik šokių, taip pat buvo ir labai prasmingų minčių. Pavyzdžiui, pradžioj buvo Antuano de Saint-Exupéry mintis. Ar jums artimas šitas rašytojas? Man artimas, nu tiek, kad ne originalo kalba skaitau, bet vertimus dviem kalbom esu skaitęs. Nu tai yra, nu ką čia, tai yra žavu. Bet labai rūpėjo. Kadangi pasaulis ilgus metus nežinojo, kokiam aplinkybėm šitas rašytojas žuvo, vat čia pradėti šitą tiesą pasakoti. Va tai taip. Ačiū. Thank you.